They're playing basketball all around the world. We love their basketball to the beach, they're y'all. They're playing basketball. Let's go all around the world. Y'all know this is so so dead. Deividas Matulis, 11 numeris, prasižengė antrąjį kartą. Thank you.
To was obstoje jurydice z Moki Plan. Cześć, Rup. Witam Was, Gierci. Tai kaip varžybos, kas trečiam kelniui atsitiko? Nu kaip, blogai varžybos, palaimėjau, patikėjom per anksti pergalę ir viskas, čia tik tiek, mes stipresni realiai buvom. Ką daugiau, čia pakomentuoti, nu pasimėtė komandą, nebežinojom ką daryti, po pusę įmetėm per pirmą pusę 40 taškų, per antrą pusę vos 20 taškų, nu tai sakau, nebeužpuolėm, nepataikė metimų paprastų. Pasimetė buvo. Ačiū. Ir už ką? Kokios nuotaikos? Nuotaikos labai geras, ištraukėm sunkias varžybas. Aš bent įtikėjausi, mes visą sezoną žaidėm ant savo spaudimo, jisai pasiteisino mums. Smagu, kad vyrai nepasimetė ant galo ir ištraukėme. O tai kas buvo pirmam, antram kelny prašiau sekėsi? Čia mes nebuvo vieno mūsų aukšto žmogaus, tai jisai po apie trečią kėlinį tik tai, tai dėl to negalėjome kažką labai ant keitimo daug ką neturėjom, tai kai jisai atėjo, aš galėjau daugiau laviruoti savo komandos sudėtim, tai po pirmus du kėlinius ir kamuolių neatsikovojom, mūsų pagrindinė vieta buvo visą sezoną. Tas. Jau viskas susitvarkė, ant emocijų išaugo sparnai, skridom ir neskridom. Viską. Ar galėjau šį vakarą švęsti? Nu, kaip suprantu, teks. Gerai, ačiū labai.